Aš tai iš vis šį kartą Juan buvau. Juanas? Sako, what are you waiting for? I'm in Monica. Nu ir aš noriu pasakyti, kad aš savo vardą negirdėjau. And I know that it blows your mind. Kaip visų kitų, ne? Tai va, piknikaujam dabar centriniam parke. Vakar, kadangi tokia sunki diena buvo, 24 valandas praktiškai neišmiegoja likom, tai šiandien sakom biškį ramiau pabūsim. Pasivaikščiosim po Central Park ir paskui galbūt dar į dangoraižio vieno viršų. Užsikelsim po kokteilį atsigerti, turim nusižiūrėję vieną tokį. Tai ruošimės kelionį į Niagaros krioklius, tai reikės ir lagaminą nusivežti, išsirakinti, pasižiūrėti, ką vežtis, kaip iš viso organizuotis, nes iš karto po Niagaros krioklių paskui į Miami skrendam. Nori čia kadangi? Vėl. Bet aš privaliu ganėti. Šiaip vis tiek tas ženklūdas, jisai toksai. Aš nesu labai šiaip fainę, čia kadangi. Bet čia jau seniai nebūtų dėkos. Jums. Aš priektinės yra. Kiek šalis. Čia jau čia primaišai, čia dar viskas. Ten kaip fainiai tam pastate, matai balkonę, medžiai jau. Žinai, paskui įdomiau būna tų kitų youtuberių žiūrėt video iš Niujorko, kaip pats esi buvęs. Nes tada žinai, ai va, čia ėjom, čia nenuėjom, o kaip įduojom, čia irgi buvom, bet kitokį patirtį turėjom. Ir man padėjo patikti, kur netiesiogiai kamerą kažką pasakojo, tiesiog mes šnekamės kažką randam. Ir tokių įdėtų. Vakus. Vakur savais čia, dar pietų nėra. Kaip keista, ne, kad taip laikas matys. Hello. Aha, jisai sveikuolis. Bandysim dar eiti tam toliau tą... Centro park. Aha. Bet čia belia kaip didelis parkas ir mes realiai visą pusmų praėdėm čia. Mes nuo čia atėjom čia. Nu, bet jiems belia kaip kaip. Na, žinau, jeigu eiti tai gal atėjo čia ir įsimoka, gal tiek laikų samą nuo prie sporto. Man irgi žinok laikant žmonės, nes tiek kur nekada nelaikant. Na, nebūt senas. Geras, geras labai gerai. Ir čia buvo vandimi. Bet tokia. Taip po to. Kokios vandinės manęs nekaisam jie būdės sėkdėjom, kad bijoti tokios. Man jis tai nekaipėjo. How do I do it? So effortlessly.
toksai. Trilitrinis salus. Telikas. Ir polisas.